Klausyk, viskam yra pirmas kartas. Labą dieną visų pirma. Labą dieną visų pirma, laikai jau pasipylė. Viskam yra pirmas kartas, pirmas pas mus kabrioletas. Apie šitą automobilį svajojau nuo vaikystės, bet turbūt ne apie šitą, apie Z3. Ta prasme, tu svajojai? Jo, man buvo svajonė. Pamačiau Bondę, po to pamačiau Z8, beje keista, kad jį nutraukė, bet buvo kažkoks kosminis automobilis visiškai. Nu. Ir dabar net nepamatysi, aš senai nematęs jo Vilniuje. Tai jie kolekcionierių mašinos labiausiai. Labai retas automobilis. Taip, taip. Z4 antros kartos, dabar yra 3 kartos jau. Dabar taip. Jau naujausia mačiau, rieda jau gatvėj, keistai atrodo. Aš dar nemačiau gyvai. Mačiau aš, skamba gerai. Antros kartos Z4, papasakok. Beje, čia labai įdomu, aš pirmą kartą matau šitos bairius, kad būtų taip parašyta. Nu, ant Z-kių eina iš tikrųjų, taip. Ką reiškia S-drive? Single drive. Nu, ne X-drive, single drive. O tai nafik iš vis rašo, tai tiesiog? Nu, ką žinau, nu, tai patinka. Ką žinau, tai čia reikia pradėti kalbėti, gal sakyčiau, nuo variklio skyriaus, nes čia yra toks kaip ir įdomus niuansas. Nu, kaip įdomus, aš manau, kad BMW entuziastai tai visi šitą dalyką žino. Atsidaro kaip įdomi. Nepaisant to, kad mašina yra, nu, realiai 14, galima sakyti, metų, čionais yra N54 variklis. Tai yra, vadinkim taip, pirmas BMW 6 cilindrų turbovykas po labai ilgos labai pertraukos. Nu, ta prasme, realiai tai čia turbūt palauk, 2-3-2-4 metai, kada jį pristatė, ketvirti turbūt greičiausiai, 2004. O prieš tai buvo atmosferikai vien tik tai. Ir čia yra tas N54 variklis, tai yra 6 cilindrai eilėje, nu, kaip visada įprasta, 3 litrai. Dvi turbinos. Realiai. Va, tai yra, kaip aš ir minėjau, buvo pirmas variklis po ilgos pertraukos, turbininis, BMW, benzininis. Realiai jisai turi, nu kaip pasakyti, tas variklis yra labai dvejopas. Iš vienos pusės BMW labai, kadangi bijojom atidarydami turbininį variklį po tokios pertraukos, žiauriai persistengė su hardvaru, tai yra su varikliu pačiu mechaninė dalim. Ir jinai žiauriai yra patikima, tvirta, ten laiko belenkokios galingumus, bet žiauriai sufeilino su visa periferija. Ten purkštukai, siurbliai, nu vienu žodžiu viskas, kas yra aplinkui. Nes tiekėjas buvo tuo metu Siemensas, nu ir Siemensas konkrečiai apsišyko. Ten atnaujinimo aš bijau sumeluoti, bet per visą gamybos laikotarpį šito variklio, ten gal yra kokių 17 atnaujinimų, ta prasme rekolų. Nu ta prasme ten pysdėts, realiai. Veisgeitai, purkštukai, siurbliai, nu karočia. Tiesiog šikna. Tai yra, ta prasme, jo. Bet geležis, kaip ir minėjau, laiko puikiai. Todėl realiai galų galėjau ten susipdėti iki paskutinių kodų detalių, ta prasme, tų visų, ką aš išvardinau ten grubiai kalbant. Tai šiaip žiauriai geras variklis iš tikrųjų yra. Realiai jo paskui, nu, po jo išėjo N55 variklis, kuris dabar jau, nu, vėlgi, jau irgi nutrauktas gamint, bet, nu, irgi buvo statomas į tuos visus 3-5 modelius, nu, kurių gama žiauriai plati, ką mes ir kalbėjom, okei, net ir tam pačiam M2. Pagavau. Stop, bet šitas variklis buvo montuojamas į 1M, būtent šitas. A, ir tarp, netgi su tokia pačia specifikacija kaip čia, techninių parametrų. Tai reiškia, ir ten pederastai kišo neimkinį variklį. 300 km arklių ir 400 Nm sukimo momentas. Okay. Dabar, nu, pederastai, ne pederastai, bet jeigu pasižiūrėsi, kiek kainuoja 1M, dabar tai suprasi, kad visgi entuziastų pasaulyje jis žiauriai vertinamas yra kaip sportinis automobilis. Kainos dabar jau iš vis į kosmosą yra nuėjusios iš tikrųjų tų mašinų, nes jų ir labai mažai pagaminta buvo iš tiesų. Tai va, tai čia yra ta ES versija, kaip ir minėjau, realiai variklis viens prie vieno ir softvariškai yra toks pats kaip 1M modelyje, tai yra gamykliškai yra 300 km arklių, o ne 306 kaip įprasta pas N54 pas daugumą kitų automobilių. Vidus, kaip ir minėjau, labai tvirtas, kaltiniai viduriai, sakykim. Tai ten suka tuos variklius ten atskirais atvejais ir iki 8, ir iki 100, ir iki štukos arklių. Štuką arklių? Jo. Tai ta prasme yra tų belenkiek projektų, čia daro single kit, ta prasme single turbinas didelės deda, vietoj dviejų deda vieną, ta prasme, didžiulę čia. Nu, vien žodžiu, ta prasme, šiaip variklio potencialas yra didelis. Realiai, kalbant apie šitą būtent variantą, tai, nu, sakykim, čia yra pagerintas interkuleris, tai yra Wagnerio stovi, šiek tiek pagerintas išmetimas, apdirbtas variklis softvariškai, tai yra Stage 2 programa surašyta. Kaip šeimininkas sakė, kad yra apie 400 arklio galių ir 600 Nm sukimo momentas.
Tai vat, realiai be labai didelį. Šiaip iš tikrųjų, kad išlaikyti, nebent galbūt yra poreikis šeimininkui, nežinau, gal jis mėgsta entuziastingai važiuoti kokioj trasoje ar dar kažką tai, nes šiaip iš esmės tuos skaičius jinai gali laikyti ir be to pagerinto aušinimo iš tikrųjų, nu, su gamykliniu. Prie tokių skaičių, kas yra daugiau, nes šiaip realiai riba šito variklio su gamykliniam turbinom ir jeigu, pavyzdžiui, naudot etanolį, tai yra kažkur 440 kažkur arklių. Ir realiai pas mano draugą yra 335 su lygiai tuo pačiu varikliu absoliučiai techniškai. Tai kol mano mašina buvo standartinė, tai faktiškai, nu va, tai jisai turėjo jau, ta prasme, išmetimą pagerintą ir etanolio softą Stage 2, tai jisai važiuodavo faktiškai lygiai su MK stokinė. F80. Taip, su mano O pas jį E90. 2. 2. Nu jo, kupė 335. Jo, tai va, tai čia ir yra maždaug, nu tas. Na, aišku, dar ten metanolio purškimą galima daryti ir taip toliau, ir taip toliau. Bet jeigu kalbėt apie softvariškai, tai va čia yra labai toks realus labai skaičiai. 400 arklių maždaug, su benzu 9,8 ir apie 600 N sukimo momentas. Padaryti tyrimai atskleidžia, jog išsilavinę mafijos bosai uždirbo daugiau nei jų neišsilavinę konkurentai. Tyrimų rezultatai teigia, jog už kiekvieną papildomą lankytą klasę nusikaltėliai uždirbdavo beveik 10% daugiau. Tai yra susiję su tuo, jog mafijos bosams reikėjo gerai gaudytis matematikoje, apskaičiuoti galimas rizikas bei logistikos aspektus. Tačiau jeigu jūs, kaip ir aš, įprastas vaikis, joks mafijozas ir plus nemėgsta skaityti, kas mums belieka? Visi aplinkui tik ir kalba, kokios įdomios, įtraukiančios ar naudingos yra Carnegie, Orwello ar Coelho knygos. Skaityti nenorim, bet norim būti su visais. Ką daryt? Turiu sprendimą. Audio knygos. Lietuviškai? Be problemų. audioteka.lt. Beje, mano knygą Neadekvatus aš jau galima parsisiųsti audiotekoje. Aš ją asmeniškai garsinau ir vos per 2 savaites ši knyga tapo geriausiai startavusia knyga per visą audiotekos istoriją. Kviečiu kiekvieną iš jūsų įsigyti ir įvertinti mano knygą Neadekvatus aš su 30% nuolaidos kodu ZIZAS. Nuorodą rasite video aprašyme. Greičių dėžė, čia yra dviejų sankabų robotizuota greičių dėžė iš tikrųjų. Nu, jinai dažnai eina tose topiniuose versijose iš tikrųjų. Čia kaip ir šiaip galima sakyti tokie dalinai ir nu, nesiverčia žodis pasakyti, kad tai MK, bet jau netoliai. Bet ne šita dėžė stovėjo E92 M3? Ten irgi dviejų sankabų šita. Buvo. Šita dėžė. Realiai šita. Okay. Nu, jo, realiai galima sakyti šita, taip. Žiūrėk, tai čia įdomu mums. Vėlgi, softas, aišku, vėl ten skiriasi. Nu, yra ten, jeigu kodą detalę žiūrėt greičių dėžės, ten galutiniai skaičiai skiriasi. Bet šiaip realiai, tai jo, galima sakyti, kad tas pats daiktas. Įdomumas kame? Ilgas priekis, jo, sėdi ant užpakalio, jo. Čia lengva, tai realiai Stage 2 turėtų nešiot tave kaip šunieką. Teisingai? Ne, kodėl? Taigi viskas paskumt atgal gaunasi. Bet nešioja, žinau, kaip šunieką. Aš visą dieną šiandien 200 kilų su ją. Nu tai 600 N. Jo, Stage 2. Aš nežinau, kaip stokas pažiūrėjo, bet šitas yra ką veikti. Faina. Žinai, aš neįvardinsiu kontoros, kas darė šitą mašiną ir aplamai, bet pas mane labai liūdna, bet turiu tą pasakyti ir konstatuoti tą faktą, kad absoliuti dauguma Lietuvos tuningo firmų yra visgi šiek tiek šudorankiai. Tai yra ta prasme, arba jie nemoka daryti softų, arba jie juos nepatys daro, tai yra perka here znait kur. Ir ta prasme, lyginant su rimtais softais, pateikimas galios prie tų pačių maksimalių skaičių yra diena ir naktis. Aš galiu tikrai, vat, kalbant apie F80 kartą pasakyti, nes turėjau tos pačios kontoros darytą M4. Kas, kur yra daryta šitą mašiną, aš sakau, nenoriu įvardinti, nes, nu... Nu ten už petaką, numeskit man, aš jums atsiusiu. Ir mano, pavyzdžiui, Stage 2, bet daryta amerikiečių. Diena ir naktis, draugas, turintis M4, daryta Lietuvoj, Stage 2, pravažiavo su mano mašina, užtruko 5 minutės, kad jisai už 600 eurų nusipirktų softą amerikietiškai ir susipūstų jo, nes, nu, ta prasme, nu, realiai skiriasi diena ir naktis. Nes kaip tu ir sakai, vat, tas įspūdis tada ir susidaro, kad MK nori nužudyti, o jinai iš tikrųjų nenori, jeigu jinai viskas, netgi ir, ta prasme, programuota, jeigu jinai programuota teisingai, jinai to nenori padaryti, jinai tiesiog yra labai greita, bet jinai nenori tavęs nužudyti, o vat draugelio atveju, kai daryta buvo lietu, jinai jo, jinai nori tave nužudyti, nes sukimo momentas padarytas beprotiškas, labai anksti, jinai, nu, gaunasi nuplėšinėje be reikalo ratus ir jokio kaifų nėra, nu, bent jau man. Nes man patinka, kai mašina yra prognozuojama, kai tu gali išnaudoti arklius, o ne tik tai galvot, kada čia įsitaškysi į stotelę.
Išmetimas pakeistas, ane? Downpipe'ai stovi? Jo, nu, tai aš ką ir minėjau, pagerintas išmetimas, aš čia daug nemanau, kad verta į tas detalės gilintis, nes nelabai žmonėm ir įdomu. Tiesiog jis pagerintas, jo palengvintas išmetimas, kas reikalinga turbiniam automobiliui. Ok, klausyk, šok į vidų, man įdomu, ką pasakysi. Tu sakai, visada BMW pažinsi, čia nepažinsi turbūt BMW, ne? Jeigu tai pasižiūrėjus iš karto. Pradėkim, gal reikia atsisėsti iš pradžių vidų, nes aš dar nežiūrėjau. Žinai, pažinsi, nepažinsi, gal šiek tiek panelė specifiškai atrodo, bet vis tiek jinai yra toks pojūtis orientuotumo į vairuotoją, nu, kas būdinga BMW. Nors, tarp kitko, šitoj kartoj buvo BMW nutolęs nuo to. Nu, pavyzdžiui, pas E65-ką panelė tiesi, pas E93-ką panelė tiesi. Nu, tai ten dizaineris buvo kitas, ane? Jo, nu, jo, bet aš kalbu apie tai, kad, nu, vat šitoj kartoj jie buvo šiek tiek nutolę nuo to koncepto būdingo BMW. Dabar jau vėlgi viskas yra grįžę, ten nežinau kodėl. Bet šiaip iš esmės, nu ką, vairas iš karto BMW-iškas. Nu, vienareikšmiškai. Bet vairas kitoks, ane? Tu pažiūrėk, mygtukai tai kitokie, nes pas mane panašus vairas, bet mygtukai kitokie, vidurys tai kitoks. Stop, pas tave yra F linija. Taip. Nu, čia gi yra E linija. Tu nori pasakyti, E-linijoje buvo toksai vairas su tokiais mygtukais, kad čia persijungi. Nu, pas E92, taip, pas mane irgi tokie mygtukai, nu jie šiek tiek čia kitokie yra. Tai va, aš apie ką ir kalbu, keista, kad sukūrė. Bet vizualiai jie, nu, ta prasme, labai panašus. Prietaisų skydelis grinai būdingas BMW, nu, man jisai toks... Pola, tai nori pasakyti, kad jisai neunikalus, kituose modeliuose yra toksai skydelis? Ne, nu tai jisai unikalus, bet išdėstymas, aš turiu minti konceptualiai. Nu taip, ta prasme, bet jo, nu, kaip čia jos pavadinti, nežinau, žiedai apipavidalinimo jie yra ištraukti, čia stiklo nėra, ta prasme, bendro dengiančio tą prietaisų skydelį. Taip, jis šiek tiek yra kitoks, nu, jis kiekvienam modeliui vis tiek unikalus yra. Tai tu žinai, ir nuo trečiukų į penktuką neįdės yra atvirkščiai, nu, jie visą laiką šiek tiek unikalus yra. Tai, bet šiaip, man keista, kad Z linijai sukūrė, tiesiog originalius šitos unikalius visiškai kitokius. Nu, ką žinau. Galėjo migruoti. Nu, čia yra ta karta, kada, sakykime, BMW per daug netaupė. Čia ir medžiagos kokybiškos. Tu pasižiūrėk visą panelę. Sakykime, man čia, pavyzdžiui, liečiant, iš tikrųjų geresnis įspūdis negu F linijoje yra kokybės prasme. Nu, ta prasme, visas medžiagiškumas, aš turiu mintį, odą, plasmasės visos ir taip toliau, ir taip toliau. Čia toks, tas, nu, būtent tą kartą būdingas galui, ta prasme, būdingas salono būtent kokybė medžiagų. Tai šitas sprendimas, ane? Nematytas man kažkur nu, prieš jo, tai? Aš tiesą pasakius irgi būtent tokio sprendimo nesu matęs arba tiesiog nebuvo atkreipęs dėmesio iš tikrųjų. Bet nu, čia va, visur versta oda ant durelių, ta prasme, ta tokia kaip ir matinio karbono imitacija, čia nežinau, gal čia ir šeimininko jau papildomai padarytas bairis, aš nežinau, ar čia gamykliškai yra padaryta. Iš tikrųjų, bet, nu, kad ir čia visur yra ne plastikas, o aliuminis tikras, nu, ta prasme, medžiagos tikrai malonios, ypač kai mašina, nu, nėra labai super brangi ir super aukštos ant klasės, turiu mintinę septintukas, koks ar ne klasės mersas, tai medžiagų lygis iš tikrųjų, nu, labai mane pozityviai nuteikia. Bet aš tau, žinok, vat, ta prasme, kol kas, ką pasakysiu, pirmas įspūdis, blek, nejaukiai jaučiuosi. Žinok, su mano ūgiu jau taip kažkaip keistai jaučiuosi. Gali nusileisti. Aš čia pakilęs normaliai. Jo? Jo, gali nusileisti. Tai čia taip išgaidini tą mašiną. Kad ranką taip galėčiau pasidėti ir taip pat. Tai vat, žinok, šitą mašiną pajutau, kad drąsiai pirčiau, man pats tas. Ane? Zaibys. Užneša šikną, iš karto DS įsijungia, čiučiut, op, gerai. Tai jeigu DST įsijungia, tai koks tolkas iš to užnešimo? Nu, bet visi jau tik, kad tu užneša. Nu, dabar vat geriau, kai nusileidausi, ne, jaučiuosi normaliai. Ai, čia tarp kitko, tokia diskusija, čia mes su draugu vis ginčiamės dėl kabriko, žinai, reikia jo Lietuvoje ar nereikia. Tai jeigu manęs kažkas būtų paklausęs, nu, tarp kitko, vat šiaip dar grįžtant prieš istoriją, aš pats svaršiau tokią mašiną pirkti aš kada tai. Bet aš visgi pasidėjęs joje supratau, kad jinai man realiai biškai per maža, nes tuo metu, kai jinai buvo išėjusi, man žiauriai graži buvo. Dizaino prasme, nu labai patiko iš tikrųjų. Nu, ir vizualiai, ir vidus patiko viskas, ir idėja pati, ir variklis patiko, kad šitas. Bet vat, kažkaip pasisidėjau aš joje ir man nu, šiek tiek toks nusivylimas atsirado dėl, nu kažkaip aš suverštas jaučiuosi. Nu ir aš dabar vat, maksimaliai nusistumęs esu, man pats tas, ta prasme, nu...
nežinau, ilgesnį kelionį gal net dar čiučiut norėčiau atsitraukti sudinę, bet jau nėra kur viskas, aš jau tipo toliausiam taškėsiu. Tai aš tai pasvarčiau, plus atmečiau dar, nu, kad nepraktiška labai, nu, dvivietė. Va dvivietė, jo. Ir taip, bet šiaip man iki šiol jinai tikrai graži ir, nu, ir techniškai man šiaip jinai įdomi šitą mašiną, iš tikrųjų yra viskas šiek kaip ir neblogai yra iki šiol. Sakyk, kad pirktum tokią, ne? Patiko tau? Man patiko, jo. Bet dvivietė. Tas labiausiai užmušė, nes nu netgi vaiko kėdutės arba mažo vaiko nepasodinsi. Tiesiog nėra kur. Jo, jo, jo. Vat vairas man patinka. Vairas patinka, tikrai. Pojūtis labai malonus. Laikymas toks, nu, geras. Lapeliai malonus, va, aliuminis, kaip priklauso. O ne plastikas. Kaip pas... Audi prasileido. Taip, čia faktas. Šiaip reakcija į gazo paspaudimą gera, tikrai kaip turbiniam varikliui labai greita reakcija, iš tikrųjų. Nu visgi dvi turbinos. Nes daug kas ne visai teisingai interpretuoja dvi turbinas ir vieną turbiną. Nu, tipo, interpretuoja, kad dvi turbinos, tai čia, tipo, galingiau kažkas ar kažkas tokio. Nefiga, čia faktiškai turbinų skaičius ne tiek maksimaliai gali toli gražus skirtas, kiek tolygumui galios pateikimo. Nes kai dvi yra mažesnės turbinos, iš tikrųjų jos kaip po ir reakcijos laiką trumpina, tai yra turbina pati kaip po ir iš savęs mažesnė, jinai greičiau išsisuka, tai yra teisingesnis, tiesesnis reiškia, reagavimas į gazo paspaudimą, tai yra tas procesas greičiau vyksta, tai yra kitaip kalbant, tas turbo lagas sumažinimas yra iki begalybės. Ir čia yra pagrindinė priežastis to dviejų turbinų dėjimo, ne vienos iš tikrųjų. Jie prie skirtingo apsukuo, ne, dirba? Ne, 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 ne. Čia dvi vienodų dydžio turbinos, jos dirba vienodai. Ta prasme, trys pirmi cilindrai viena turbina, trys paskutiniai vėlgi kita turbina. Čia absoliučiai, šiek, vat sakykim, ką mes ir kalbėjom, pavyzdžiui, apie mano M3 laidoj, tai mano M3 variklis yra, net nežinau, čia kaip pavadinti, vaikas šito variklio, sukryžminto su N55 varikliu. Tai yra naujesnių, kur jau vienos taip turbinos variklis, nes jisai turi ta pa, nu, tas pats litražas, tas pats cilindrų skaičius realiai, dvi turbinos, pasiimk irgi dvi turbinos, bet pavyzdžiui, pa šitą, ai, ką pamiršau paminėti, pa šitą variklį dar nėra Valvetronic sistemos. Valvetronic sistema, nu, jau mes ne vienoj laidoje esam kalbėję, tai nežinau, ar verta kartotis, bet trumpai paminėsiu, jinai atsakinga už voštuvo atidarimo stiprumą, kiek tas voštuvas atsidaro labai. Tai yra sistema įtakojanti būtent ekonomiškumą variklio. Pagrindinis toks dalykas, jos paskirtis. Tai, kaip ir minėjau, šitam variklį jo, tos sistemos dar nėra. Nors BMW tą sistemą, kai kurie šitą variklį jau pristatė, jau turėjo, bet aš manau, kad jie ir taip buvo zadačinį tuo klausimu, kad čia turbininis variklis, tiesioginis įpurškimas ir galvoja dar ble, dar tą valvetroniką kažkaip čia sukišt, nu ir pizdėt, jau jiems ten jau galvoja galvas proks, mažiau prajobo. Nu visko jo, ir aš manau, jie nusprendė jo nedėt, nes pas N55 jau yra, valvetronik sistema jau yra, va, ir iš esmės šitas variklis, nu kaip ir minėjau, gavus toks pirmas blinas, jisai iš BMW pusės buvo šiek tiek persistengta, tai kalbant apie mechaniką, bet jų partneris tuo metu, kuris buvo Siemensas, apsišiko papolnai. Ta prasme, jau apsišiko va tai va. Did you flush this toilet? Bet šiaip šitas variklis belenkiek surinko nominacijų kaip metų variklis, iš tikrųjų, tiek savoj kategorijoje, tiek netgi overall kaip metų variklis. Tai variklis iš tikrųjų šiaip labai geras, bet su tam tikru prajobu. Ne vieno. Tai va, tai tai apie variklį aš manau tiek yra, iš tikrųjų, ir kaip ir minėjau, tas S55 variklis, tai yra, nu, F8 MK stovintis, jis yra kaip ir toks dalinai sukryžminimas šito variklio, plus N55 variklio, ir jis, tad jo, nes dalis iš to paimta, dar patobulinta viskas, ir vat jie išgimdė gerą, iš tikrųjų, galų galę gerą MK variklį. Nu, tikrai gerą. Taip jau praktika rodo, su žiauriu potencialu. Tai va. Kaip jauties kapriku važiuodamas? Oras pagerėjo, turėt? Jo, jaučiuosi kaip, gerai jaučiuosi, iš tikrųjų patinka man, realiai. Mano šiaip galva biški per aukštai, aš taip net susismaukę sėdžiu, nes nenoriu įsities, nes kai išsitiesiu, tai man kažkokia hirne, man čia jau vėjas pučia. Nu, ne, man per maža šitą mašiną, realiai per maža. Aš taip sėdžiu, taip susikupinęs, visą susisukęs, nes, nu, karočiai, jeigu išsitiesiu normaliai, va taip turėčiau sėdėt. Tai man pizė, karo, čia man dalinai į akis pučia vėjas tiesiai.
Čia reikia akinius motociklininkų arba šalmą užsidėti, tada ledas. Bet šiaip jausmas geras, jo, tu toks, nu, laisvės pojūtis yra, no. Iš tikrųjų, jo. Nu gerai, dabar ką, apie mašiną. Apie greičių dėžę veikia be priekaištų, nu kaip ir visi dviejų sankabų, ta prasme, robotai, BMW, neturiu ko čia pridurti. Jungia gerai, šiek tiek lėčiau veikia tikrai negu MK, bet čia aš kaip ir minėjau, aišku, kad BMW visą laiką bibeitą daro, jie visą laiką primena, kad tu, kad tipo pas mus yra geresnė mašina su tokiu pačiu daiktu, tai vat, jeigu ir netgi mechaniškai daiktas toks pats, bet jeigu tu bibinį įperki pačios brangiausios modifikacijos, tai tu turi jaustis vergu vis tiek, dalinai. Tai yra, neįpirkai MK'os, vat, blėt, turėk. Dėžė tą pati, bet veikia jinai netaip gerai. Nes mes turime MK'ą ir jeigu nori, kad būtų maksimaliai gerai, pirka MK'ą. Jeigu nusipirki MK'ą paprasčiausią modifikaciją, o yra geresnė modifikacija, tai jinai irgi veiks kojaviau negu pas tą geriausią modifikaciją. Turiu mini paprastas, pavyzdžiui, competitionas. Taip. Nes tu irgi tu jausis kaip vergas, nes nenupirkai geresnės versijos, kuri yra pas BMW. Tai vat ir jie tai visur. O jeigu nusipirsi competitioną, jie tau primins, kad yra dar CS versija, kuri irgi dar yra pagerinta. O jeigu nusipirsi CS, sakys, ha, lohas, GTS, tai nenusipirkai, tai ir negausi geriausią softą. Ir visur taip. Tai va. Tai vat mylim BMW. Nu ką daryti? Kiek mes pavažiavom, man mašina patinka. Man patinka vairo pojūtis, man patinka BMW, jaučiasi BMW suveržimas. Aš įsivaizdavau, kad kadangi tai yra kabrikas, kad jis bus toks iš savęs skystesnis, per kėbulą turiu mintyje. Kad bus tokio gumos jausmo, šiek tiek kėbule turiu mintyje. Jo nėra. Man patinka, kaip jinai važiuoja iš tikrųjų. Bet turbūt būtų, jeigu būtų keturios sėdimos, dabar, jeigu ilgesnis korpusas būtų ir stogas būtų didesnis. Tas kompaktiškumas mašinos, jisai be abejo duoda tą ir suveržimo pojūtį iš tikrųjų. Taip. Žiauriai daug triukšmo, aš nežinau, ar video žiūrint ten paskui, ta prasme, žmonės ką nors girdės. Skaitykit iš lūpų! Nu, tipo jo, neblogai. Nu, pažiūrim biškį prie didesnių greičio, visgi autostradoje važiuojam, bent 13 reik paspausti. Gal nori pastovėti? Dabar. Šiaip, jo, greita mašina iš tikrųjų. Pešo. Pešo ir neblogai pešo. Nu, išmetimas, žinok, aš sakyčiau, nu, top 2, top 3, kiek esam, nežinau kodėl, galbūt dėl to, kad kabrikas ir girdi labai gerai. Ne, tai girdisi. Nu taip gerai, sėdė. Nu. Ir čia kabrikas, nu tai be abejo. Taip burbuliuoja skaniai jisai, pizė. Man to popkorno tai gal ir daugoka biškutė, aš tarp kitko aš pas save išsijungiu. Užkniso. Užkniso? Jo, jisai faina dieną, dvi, savaitę, gal, du. Gal. Padarai ten įspūdį kažkam, tai tipo, wow, wow, čia parodai draugam. Tada pats tipo pakaifuoji ir tada, blėt, kažkaip. Kaip kinė jauties? Aš žinai, ta prasme, nu, vis jo, realiai, tai popkornas. Popkornas, jo. Ta prasme, jisai užknisa, realiai, su laiku. Nu, bent jau mane. Ir netgi pas daug kurios draugus, ta prasme, jie buvo aktyvavęsi šitus dalykus, tipo, pavažinėjo, nu, tą patį, ką aš pasakė. Čia, žinai, kaip su baseinu name. Tipo, iš pradžių, kaip ir mano ten pusbrolis sakė, sako, metus laiko džiaugiausi aš, tada metus laiko džiaugiasi draugai visi, o paskui sako, va, jau dabar 7 metai tušės stovi išleistas, niekam nereikalingas. Tai ir čia tas pats, žinai, iš pradžių yra tas toks, nu, faina, tipo, bet jis paskui užnisa. Nu, tipo,
Aišku, aš taip suprantu, palauk, jeigu mes įjungsim, pavyzdžiui, komfortą, jo nebus ar bus? Šaudu, šaudu. Šaudu vis tiek? O čia tai yra nesąmonė. Pasiemkė bent jau, jo. Pasiemkė tai bent pas mane pliusas tas, kad jeigu tu nejungi sport pliuso, tai jis, nu, nieks nevyksta. Ten komforto yra surus, ant sporto yra saldus popkornas, viso. Aha. Nėra pizdės kokio valo, bet... Bet užtenka. Kadangi kabrikas, o tu užtenka, visi nori daugiau. Tu kaifuoji, ahujena gerai. Bet... Blemba, turiu atsiprašyti, čia visai neblogai pateiktas kreivė, visai malonė. Nu, tipo, neišgaidinta mašina. Visai neblogai. Tikrai visai neblogai. Pakaba, sakyčiau, nu, gal man, žinok, ir norėtųsi šiek tiek standesnės prie tokios galios. Turime, prie stokinio galingumo, manau, kad viskas, žinai, čia būtų gerai. Bet prie tokio galingumo man jau gal ir norėtųsi biškį standesnės pakabos. Ta prasme, pirmas dalykas, ką daryčiau šitai mašinai, jeigu tokią nusipirkčiau, vat būtent šitą nusipirkčiau, pirmas dalykas, keičiau pakabą. Nu šiaip, visai nice. Tikrai. Variklio garsas malonus. Bet žiūrėk, kiek BMW esam testavę, turbūt maloniausias toks, grinai, visko yra garsas, ane, iš BMW. Nu, blėt, tu palauk. Jau pamiršai matyti mano imkės, seks, nu, garsą. Ai, eks, norėjau pasakyti apie šitą rėkiančią blendą. Ne, ne, ne. Nu, prisipažįstu. Jo, matai, šitas kybė būtų keista. Vat pasiemkė, matyt, nežinau, čia gal ir BMW užmačia buvo, jie pasiemkė tą naujausią, padarė labai skardų tą garsą. Nu, jis jo labai daug, bet jis toks rėkiantis. Rėkiantis, blendas. Jo, čia jis duslesnis gerokai yra ir... Nu, negaliu nesutikti, gal jis man irgi fainesnis. Bet sakau, bet čia kad vertinti, supranti, reikia įvertinti pradžiui, kad čia yra kabrikas. Ta prasme, visai kitas garsas. Vat reiktų su M4 kabriku pravažiuot ir tada tu gali, žinai, plius išmetimas pakeistas. Bet ir M2 buvo geras garsas. Mašino nesijautė, jo. O po to labai irgi toksai. Solidus. Solidus. Jo. Matai, iš tikrųjų, šiaip konceptualiai kalbant, tai M2 ir turi geriau skambėti už, pavyzdžiui, M3, M4, būtent dėl tos priežasties, kad ten yra viena turbina. Nes su viena turbina duslesnis garsas yra, su dviem turbinom garsas yra skardesnis. Ir kaip taisyklė, ausiai yra malonesnis, tas žemesnis tonas garso. Tai vat, čia kodėl jisai toksai, nu, sakau, čia matai, čia ir išmetimas pakeistas ras, stogo nėra dva. Tai yra, nu... Ir mes labai arti jo. Jo, ir mes sėdėm ant faktiškai, nu, ant pačio išmetimo. Tai šiaip, tarp kitko, labai įdomus pojūtis, kalbant apie sėdėjimo tą padėtį, kad snukis žiauriai ilgas, bet aš labai greit pripratau. Iš pradžių, vat, pirmus kelis kilometrus keistai taip jaučiausi, nu, tipo, kažkaip, lemba, taip neįprasta. O dabar žiūriu, kad visai normaliai. Klausyk, mašinos svoris gan didelis, 1600, ne parašyta tech pasė? Jo, kažkur tai taip. Nu tai dėl to, kad metalinis stogas, o kaip, žinai, kabrikas, tai čia visur standinimo briaunos apačioj dugne, plus visas metalinis stogas konstrukcija, varikliai visi stogo pakilimo nuleidimo, nieko nepadarysi, taip jau gaunasi. Sunkio šitos mašinos, bliat, debilas visiškai. 330 dizelis, čipotas. Kodėl išsukant iš šalutinio kelio reikia į prieš išmės, nesupratau šitą bairį. Keistai pasijaučiu. Nepatiko. Uhu. Nu, jau tik kaip pakaba svyra. Ta prasme, nu jinai man... Nežiūrėk kaip į M, tai nėra M. Tai jaučiasi nepasukamumas priekio. Turis mes lysta šiek tiek mašinos priekis į išorę. Nu, bet galios tai čia tip top, ot kiek reikia? Nu, man netgi sakyčiau, prie setupo šito pakabos šiek tiek netgi gal per daug. Turis mes, mano akim žiūrint, pakaba biškai nu, susitvarkus. Ne per mažai turiu omenyje. Ne. Nėra tu jau sakat, nu dar čiučiut. Ne, tikrai ne. Smagi mašinytė, nu tai conclusionas toks, sakyčiau, prie tokio galingumo aš tikrai lėšiu pakabą biškutį, tai yra standesnė padaryčiau, šiaip iš esmės tikrai kaifui generuot labai smagu.
Šiaip iš tikrųjų tas metalinis stogas, jisai, nu, nežinau, kodėl jie čia taip padarė. Bet BMW labai keistą sprendimą daro. Kietas stogas Z4, ketvirtukas, ir šeštukui brezentas. O jo. Aštuntas naujas irgi? Brezentas bus. Nu. Taip. Ble, tu tokias babkes moki ir tu tą prezervatyvą gauni. O tai kas su juo blogai? Nu, jis atrodo kaip gaidys. Kodėl? Nu, eik, tu gaidys atrodo. Nu, nesutinku. Su kietu žymiai gražiau. Ne, nesutinku. O tai, ble, nu, mašina balta ir juoda chuinia. Ir juoda chuinia. Ir juoda chuinia užmauta. Nu, bet chuinia, bet tu čia labai prarandi, ta prasme, svorį prarandi. Nu, ta prasme, svorį saugo labai mašinas. Supranti? Ir tas irgi, nu, turi neigiamų labai rimtų dalykų. Tai koks skirtumas principe tas prezentas ar ne? Kabriko grožis iš esmės turi matytis tada, kada jis atviras yra. Nu tai vat ir klausimas, ar Lietuvoje jis reikalingas? Ai, tai va, nu jo, aš gal nepabaigiau minties tada. Tai ir, ta prasme, realiai reikia pripažinti tą faktą, kad nu šiltėja klimatas. Šiltėja. Tikrai šiltėja. Bet ne taip, nes... kaip tu nori. Kaip aš... kabrioleto naudotojai nori. Ne, žinok, nu, realiai, va dabar, nu, yra draugelis tenai, sakykim, kuris turi kabriką, ne? Nu, jisai jau dohera šiais metais važinėjo su nuimtų stogų. Tu prasme, ne savaitę, ne dvi, kaip aš anksčiau teidau. Nu, tai ką, sakau, ten savaitę dvi pavažinėjai su to nuimtų stogų ir pizdėts. Ir vėl ten žiema, sniegas arba 50 ir, nu, neįmanoma važiuoti. O dabar tu gauni to gero tokio, nu, gero klimato, iš tikrųjų, nu, kokius kelis mėnesius. Bet jis ne tas lietuvis, kuris kabrikas be stogo, bet sėdinių šildymas ir Max pečiukas atsukų. Ne, tas. Ne, normalus. Ne prie dalbajobų jisai. Ne. Nu, aš nežinau, ar tu dalbajobas, nu, ta prasme, ne, žinai. Ne, nu, jums stogą, maksimum šildymą ir maksimum pečiuką. Nu, žinai, nu, dėl to žmogus dalbajobų nepatampa, jam šalta tiesiog. Jisai nori vaipnuca. Nu, tai argi dėl to žmogus dalbajobų. Nu, kam perkamos tokios mašinos? Jos ir perkamos vajobų, va, šiaip. Nu, nekada yra plus 10. Čia, žinai, kabrikas yra toks kompromisas, tipo maždaug noriu moco, bet mocų bijau, nu, įsitaškyti ar dar ten kažkokios kitokios priežastys. O čia yra toks, tipo, nu, laisvės pojūtis. Visiškas. Ja. Nu, ne visiškas, bet nu, dabar... žymiai didesnis negu kupo. Mes važiavome, pradėjau kapsnuoti, aš uždariau stogą. Stogas juodas, tamsu, blemba, niūru. Ne, davai užsidarom stogą. O davai. Noriu pažiūrėti. Ir pramatuok, davai, kiek užtruksim. Nes BMW teigia, kad čia labai greitai besidėliojantis stogas yra. Man šiaip įdomu, iš tikrųjų. Vienas, du, trys. Man gal galvą reikia įtraukti, tipo kaip... Beje, operatorius vos negalvo, jo. Ja. Žiūrėk, 20, kiek deklaro, netgi iki 20 sekundžių. Žiūrėk, neapsišyko, nu. 20 sekundžių. Okei, okay, greitai. Nu, bet iš tikrųjų greitai. Nu, greitai, 20 sekundžių. Nu. Langus tik neuždarė. Bet viso, šarvas. Bet mes ir pradėjom nuo uždarytų langų. Tai iš pradžių langus turėjo nuleisti. Žinai, jeigu būtų langai nuleisti, tai iš karto stogą uždarinėtų. Tai nu, karočiui, krastą ne tiek primokėjo, kad taip laižyti. Važiuojam. Niekada nelaižiau. Gavo visas... Prie ko čia krasta? Nu, nes BMW gyriam. Nu, okei, dabar jo neapkrasta. Taigi, bet... neaišk... Nu, čia prie ko čia ta krasta? Inchcape'as. Ne, krasta, jo. Nu, ta prasme, pavadinė. Perpirko. Krasta, bet... Ne, tai ne automodus, savininkas tiesiog, o Inchcape'as. Okei. Okay. Dingo šarmas, ne? Nu, va, matai, aš sakiau, aš dėl to ir norėjau pabandyti. Palauk. Užsidarom visą bizabraziją. Aš noriu paklausyti. Palauk, kaip čia... Ai, ir gal reikia uždaryti. O aš galvoju, čia tokia... O? Aš irgi iš pradžių įsigandu, galvoju, čia tokiai zonėse. Tai tada aš visus gerus žodžius atsijimu. Ne, bet normaliai. Klausyk, palauk, kaip čia auto. Ne, sakyčiau, žiūrėk, ir garsų izoliacija visai, ne, Herova. Nu, sakykim, conclusionas toks. Realiai mašina man patinka, realiai tikrai patinka. Viskas yra gerai. Labai smagi. Aš... Sakykim taip, kad jeigu važinėt su ją, aš taip įsivaizduoju, su gamykliniu setupu galingumo, tai ir pakabos, ir stabdžių užtenka. Jeigu nu, aš važinėčiau su tokiu galingumu, ta prasme, tai aš tuos dalykus pagerinčiau. Nes man biškutį trūksta prie tokios galios.
vairo pasvirimas geras. Galbūt šiek tiek norėtų, kad jis būtų man šiek tiek sunkesnis, bet aš sakau, blemba, aš jau matau, kad pas mane turbūt kiek mašinų nebandysiu visur bus tas pat, ta pati pastaba, nes aš... Tau, blėt, zyla, duok kurva ir tu viniuosi. Jo, nes aš matai, blemba, aš pripratęs prie emkės ir man nu, visur, kur aš nevažiuoju kol kas, visur atrodo per lengvas vairas. Gal pas tai ten sugedęs jisai, tu surimontuok jį. Nu, surimontuok tu jį ir viskas. Nu, važiuoja. Na, geras automobilis. Emocijų hebra gausit. Ypač, jeigu dar galit savo leisti finansiškai ir dar neturit šeimos, ne, liuks, kaifanioti, visiškai kaifanioti. Ir jei būkis iki 1,85 m, galima pirkti. Tikrai. Šiaip smagi mašina. Man, nu, man iš tikrųjų patinka mašina. Patinka tikrai šitą mašiną. Patinka. Jeigu čia būtų uždėta Z4M, nusivyltų? Taip, dėl, ir dėl, nu, čia ne M-kia. Dinamika, tiesiojai, okei. Okay. Ta prasme, dėl dinamikos tiesiojai galima drąsiai dėti M ženkliuką, vienareikšmiškai. Gerai, davai, M2 ten buvo kiek arklių ir Newtonų? Ten silpnės nebuvo negu šita. Ten, nu, ta prasme, 307 arklių, ta prasme, tai, nu, tai... Šiek tiek silpnesnė negu šiek, šita. Jo. Tavo manimo, jeigu sustatyt tą M2, ne Competitioną ir šią, Stage 2? Ta stoka versus šitą stoką, Stage 2, taip, tiesiojai? Taip. Tai šitą aplengs? Trasoj? Be šansų. Dėl difo? Difas, pakaba, ta prasme, aš jaučiu, jinai, nu, nu neemkė ant stovėjimo, ant kelio. Ta prasme, ta buvo, nu, matai, jau tik šitą yra tokį, turi, nu, nežinau, aš per posūkius važiuodamas tą jaučiu, aš nežinau, kaip perduot tą, ta prasme, dalyką. Tu jauti, kad jinai nevažiuoja taip, kaip emkė. Nu, nevažiuoja. Stabdžių sistema. Ta prasme, aš esu tikras, su šitai trasė nuvažiuok, vienas du ratai ant ribos ir sustosi ir bus dūmų daug iš stabdžių ir, jo, ir pedalas ten šiknoja. Renkantis iš tų dviejų variklių, čia N54, ten N55, ką rinktumės? Oi, ble, čia kokį klausimą uždavėjai, dabar pizdės, negaliu realiai atsakyti. Nes jeigu, ta prasme, atsakysiu, kurį renkuosi, tai tada arba nuo vienų draugelių pizdį gausiu, arba nuo kitų. Nes čia, realiai, tarp N54 ir N55 savininkų, fanų ir taip toliau, vyksta ne ką chujavesnis karas, iš tikrųjų, negu tarp Audi ir BMW fanų. Tu nepatikėsi. Pradėjo Hebra, vapščiai. Realiai pizdėt, ta prasme, mes galėsim zastapkį, mes parodyti, ką ten Hebra vienint kitų varo. Lietuviškame forume? Tai visuose, visur, ir pasauliniu mastu, ir lietuviškose čia pizdėt. Nu, ta prasme, čia aiškis yra. Ką? Ne, iš tikrųjų, N54 savininkai žymiai agresyvesni yra. Tai dėl to N54. Čia yra German 2 GZ variklis. N54 čia pizda yra viskas. Tai va. Negalima nieko kodą sakyti. Jo. O N55 jie tokie savininkai, nu, jie nusikėsni tokie, nu, ta prasme normalus. Bet realiai žiūrėk, aš tau atsakysiu kaip politikas, atsakysiu tą klausimą. Jeigu tu turi tikslą, pavyzdžiui, daryt labai didelį galingumą, nu, ką vadinu labai didelį, nu, nežinau. 5, 6, 7, 8 šimtų arklių, vienareikšmiškai reikia imti 54. Aš dėl ko išvardinu? Prieš tai, ta prasme. Nes jis nu, labai tvirtas mechaniškai variklis yra. Bet jisai turi ir kasekų. Kasekai tai irgi išvardinau, kokie yra jo. Ir kitas niuansas, jisai, nu, aš nežinau, ar čia labai toks aktualus klausimas, bet aš tai manau, kad aktualus. Aš, kaip jau ir kažkada senai labai minėjau, aš, pavyzdžiui, nesuprantu, kaip gali, nesvarbu, kokią tu mašiną turi, nu, kaip tu gali nekalbėti iš vis apie jos degalų sąnaudas. Tai čia sąnaudos, nu, iš tikrųjų, jos yra gerokai didesnės negu N55 prie to pačių sąlygų, nes, kaip ir minėjau, pas N55 jau yra valvetronikos sistema. Tai va, tai atsakau į tavo tą klausimą. Čia tai tu mane užkaliai konkrečiai. O, prakaituoju, biškiai. Daug nušluostysiu. Ne, tai žinai, man zina, aš kai sakau, sakau, Hebra, aš turiu realiai kombinaciją šitų dviejų variklių ir dar su jomis ženkliukų ir dar pagerintų. Jūs duchai, aš jūs visus, blėt, vadinu. Tai va, tai va, tai karočia, tai, tai vis tiek pas mane geriau. Žinai, bet rimtai išnekant, tai jeigu va, tikslas yra toksai, tada imčiau N54. Jeigu tikslas yra apsiribuot, pavyzdžiui, apie grubiai kalbam, va,
kas yra dabar čia, tai yra 400 arklių ir tie 600 newtonų, tai yra kur įspaudžiamas galingumas nekeičiant turbinos, kūro sistemos netobulinti ir taip toliau, tai yra faktiškai ant gamyklinių dalių, tai imčiau N55. Irgi dėl tų pačių priežasčių. Jisai yra iš tikrųjų patvaresnis. Nu, kalbu apie patvarumą periferijos. Nu, vat, jau BMW pasprendęs ten tuos klausimus visus, ką aš minėjau, kas čia buvo, visi tie prajobai, nes BMW ten jau dirbo su Bošu, Siemens po šito bairio ir spyrė iš kompotų išmetė. Va. Ir jisai ekonomiškesnis, jisai patikimesnis, ta prasme, periferijos klausimų. Tai rinčiausi N55, iš tikrųjų. Tai va, tai maždaug toks conclusionas. Atsakiau? Čia va, kam spręst. Hebra atsakė, komentaruose parašykit. Gerai, davai, dar čiučiut kelio turim. Naujas Z4 yra. Jo. Blet. Nu, ir Supra. Jo, ir yra Supra. Ta ir norėjai paklausti? Taip. No. What the fuck? Nu. Tai kokią bybę man pirkti Supra, jeigu jinai baisesnė, nepiskit proto, kad jinai graži, arba gražesnė už Z4. Ir baisesnis vidus, ir visa kita tas pats. Matai, žiūrėk, aš gal tau taip atsakysiu tavo tą klausimą. Diskutuoti apie klausimą baisesnis iš vis negalim. Todėl, kad aš jau senai atpratau nuo diskusijų graži moteris, negraži moteris. Graži mašina, negraži mašina. Okei, okay, kažkam graži, kažkam ne. Okei, okei. Okay. Tai yra, ta prasme, bus kam Z4, nu, bus baisi, o Supra bus graži. Nu ir viskas. Okei, okay. Kam tą pačią mašiną maut kitą ženkliuką ir pardavinėt kaip savo? O kam Subaru su Toyota buvo padarę BRZ, ten modelį? Tam... Gavno ir tas gamintojas. BMW Zaibys gamintojas, Toyota jau N metų nieko neparodo vapšie. Nu, palauk, ką reiškia neparodo? Toyota turi Lexus, tai yra Toyota. Kai Lexus jis turi ESF-us visokius, ten RSC, RSF, ten... Jie kažkur vapščia dalyvauja. Lexus'as, beje, aš to priminsiu, turi ir, žinai, kokį aparatą. Nu, gerai turėjo. Kokį? Žinai, tokį su V10. Lexus'as V10? Nu. Primink. Ble, prasileisi. Nu. Nu, Elfagė. Ai, tu čia nesinai buvo. Nu, tai... Ką reiškia nesinai? Nu, tu nesinai, nu, tai aš ir sakau, nu, jau neturi, sakau, bet turėjai. Okei, okay, aš turiu minį, jie tu šiai tusovkį dalyvauja ten, nu ir Burgingė parodo ką nors. Parodo ką nors? LFA parodo. Nu, tai ir tas pats ESF'as, jisai, ta prasme, lėtesnis kaip taisyklė, nu, ne kaip taisyklė, o lėtesnis. Ten, tarkim, yra tam pačiam Nürburgringė ten užėmkė analogiška, nu, analogiškos kartos, bet šiaip jisai, nu, jisai, blėt, jisai patikimas. Lexus'as yra kaip Samsung'as. Visiems pochų, ką jie išleidžia. Visas pasaulyje žiūri į BMW, Mercedes ir Audi. Tai yra iPhone'ai. Visa kita yra Xiaomi, LG, Samsung. Gali išleisti aфиgeną aparatą. Vieną dieną man atrodo, kad aš gausiu pizdį. Nu taip yra. Nu visiems nusispjaut ant tų Lexus'ų. Visi dročina ant BMW, MQ, RS'ų ir AMG. Nu ką ne? Nu taip. Ne. Nu kur, kiek tu matėjai LFA arba... Man pavyzdžiui, aš dar nuo Porsche biškį. Nu, tai ten kita kategorija. Tie patys vokiečiai. Ten kita kategorija. Štutgartą vapščiai neleidžiam. Okay. Tai kam dar kartą klijuoti ant tos pačios mašinos kitą ženkliuką? Nu, ta prasme, nu, Toyota nori pinigų. Ir proto neturi, atsiprašau. Ne, nu, kodėl neturi proto? Ne, iš tikrųjų reikia pripažinti, kad Toyotas pagrindinis aspektas, tai yra žmogus nuvažiuoja iš taško A į taško Z. Nobodžiai. Taigi mano draugelis yra kažkada tai pasakęs, aš žvengiu, jis žiauriai gerai vienu sakiniu apibūdino Toyota vairuotojus. Sako, tai yra žmonės, kurie žiauriai, ble, tiesiog žiauriai nekenčia vairuoti. Taip, taip. Vairuoti nekenčia jie. Jiems reikia tiesiog nuvažiuoti iš taško A į taško Z ar B. Nesvarbu, jo. Tai va, tai labai gerai apibrėžia, ta prasme, iš tikrųjų tą savininką, nu, tos mašinos. Ir, ta prasme, ryšim su tuo, Toyota gamina techniškai, vadinkim, kaip tai bebūtų, nu, labai paprastas mašinas. Jeigu pažiūrėt jų technologijas, nu, varikliuose ten naudojamas ir visur kur kitur pagal kartas, nu, tai jie akmens amžių yra, lyginant su flagmanais vokiečių, sakykime, ne? Nu, aš jau ten nekalbu, kad ten, blemba, ten jau aukštos lėgio sistemos, ten tiesioginiai purškimai, karočia, turbinos, vanos, valvetronikai, ten jau trečioji, ketvirtoji kartoje eina tos sistemos, nu, ta prasme, nes, žinai,
Ai, vat ką dar norėjau pasakyti, man aš vis dar noriu prie tos temos grįžti, man vis pažengti, ten tas, kur seną variklį ten davė BMW, ir M-kėse variklio jau nekeičia, ten trečioj kartoj. Tai hebra, tai yra nu, tokia tupa ir durna šneka, nes prisirišimas yra prie litražo ir cilindrų skaičiaus. Tai blečia, irgi yra senas variklis, ir tada M-kė mano senas variklis yra. Aš apie variklį aplamai kalbu. Bet mes dabar jie bošinam Toyota. Ne, tai ką įbošinam? Toyota yra realiai B508 variklis. Tai yra, vat, paėmė BMW 340, išėmė variklį, įdėjo į Toyota, sako, va čia bus dabar nauja Supra. O, nice. Bet variklis geras. Jie ką padarė? Žiūrėk, gamyklinė Toyota yra, Supra, atsiprašau, ta, nu, jinai irgi buvo 3 litrų. 3 litrų 6 cilindrų. Čia ta senoji. Senoji. Ten kur tu žiesi? Nu. Dabar yra 3 litrai turbo 6 cilindrai. Ne jūsų kurtas produktas. Ir? Ką, pisa? Tai jie, jeigu... Bet geras variklis. Ir jie sako, tipo, žiūrėkit, pisa, kokia mūsų super faina. Čia tai. Ne jūsų mašina. Nu, tai kas? Bet džiugliukas, tai jų. Blemba, o iPhone'as tai Samsung ekranus naudoja, jeigu ką. Ir ką? Ir ką dabar, blet... Kas čia per hirnia buvo? Aš nesupratau, kas čia buvo. Ta prasme, aš, nu... Ok. Taip gali prasileisti. Ekranas Samsungo. Nu. Arba LG ir visa kita ten. Nu. LG ekranai. Nu. Multimedia Supra, kino? BMW. Pakaba? Nu. Ką? Galiu nesakyti. Ką nu? Kano, vieno pakaba. Nu. Tai kas ten yra Toyotos, apart kėbulo? Mygtukai yra kieno tenais? Tai netgi gal... Mygtukai. Netgi kėbulas, net Toyotos. Ja, tai pavidalinimas kardas palankstytas, lempas Toyotos. Suka, mygtukų neturėjo savų. Dėžė, karočia, nu BMW, nu kaip, Zefo ten Zefos. Dėžė yra, bet, nu, bet BMW, realiai ta pati dėžė. Ta prasme, variklis BMW, multimedia BMW, blėt, ten netgi kai kur BMW štampeliai stovi ant detalių. Realiai. Gerai. No. Toyota nori babkių, patys no. nesukuria. Nu, jie tokios mašinos, jie jau senai negaminė ir jie nu, nenorėjo prasileisti. Jie galvoja, paimsim va, teisingo gamintojo daiktą, ta prasme, padarysim apipavidalinimą mūsų ir turėsim ahujeną žaibą. O kar, kam BMW tai? Nu, okei. Okay. Bet aš jau raimėsiu jums print screen'ą, kaip jis mane šiandien prašė, kad aš skirčiau laiko, nes blemba... Dėl jūsų, blėt, laikai, davai, šiuona. Kebra, įsivaizduoju, dėl jūsų aš turėčiau dabar mamą su gimtadieniu sveikinti, karoči, nes šiandien jos gimtadienis, o aš, karoči, ties drive'ą filmuoju. Tai jiems greitai važiuoja, turi sveikins. Gerai. Su, laikai, komentarai, davai, važiuojam. Tu jo tą gavno, BMW malodės. Klausykit, negalvojat, kad mes apsišiksim ir nepadarysim iki galo test drive'o, tai kai, kol mes padarėm šitą test drive'ą, kurį prižiūrėt prieš keletą minučių, savininkas padarė čiučiut korekcijų. Tai visų pirma, pakabą pakeitė, kas čia per pakabą stovi? Jo, nu, man kas nepatiko, faktiškai viskas buvo ištaisyta. Jo, dabar čia Olins firmos pakabą stovi. Nu, Olins, tai pakabų pasaulyje yra high-endas visiškas. Rimtai? Taip. Tai yra visiškas high-endas. Jeigu gali sau leisti Olins, tai reikia pirkti Olins. Nu, žmogus va, sudėjo normalią pakabą ir dabar galingumas, realiai mašinos, visiškai atitinka jos pakabos galimybės. Bet vis tiek akmenuką aš dar vieno įmesiu. O vat stamžiai, tai dar ne. Blet, Pavilo, žiūri, galvoja. Dar porą gabalų. Ne, nu iš tikrųjų, aš nežinau, gatvėje tai aišku, kad jų turbūt užteks greičiausiai ir gamyklinių, nors jeigu, tarp kitko irgi Povilas, turi draugelį Povilą, kuris visiems BMW iki šiol kiek važiavo, uždegė stabdžius, visiems. Nu nekalba apie savo, bet ir apie tos, kur kitu, su kitom važiavo. Tai va, tai irgi tarp kitko Povilas, tai esu tikras jam, nu kokių 5 minučių užtektų ir čia dūmai rūktų iš visų. Ką jis daro su jom? Jis, nu jis važiuoja normaliai kaip priklauso. Ir tarp kitko, jisai kabrioletą fanas. Čia du pedalus turėjom užminęs, taip jisai važiuoju? Ne, nu normaliai važiuoju. Kaip per 5 minutės suvaryti stabdžius? Nu įleis į kokį keliuką smagesnį ir užkaitins. Gerai, softas pakeistas buvo? Jo, softas irgi pakeistas. Nu čia MHD dabar yra surašytas softas. Čia yra vokietukai. Tai yra platforma, kur tu realiai pats, ta prasme, gauni, vadinkim taip, tą platformą, nu tu turi tarsi prisijungimą, abonentą. Prisijungi
telefonu gali softinti tą mašiną kaip nori. Tu turi, nu, nežinau, ten reikia tau stage 1, pasiimi stage 1 softą, reikia stage 2, pasiimi stage 2 softą ir plius jį gali customizinti. Tai yra, nu pavyzdžiui. Galingumas toks? Ne. Galingumas tai ne. Galingumas, pats mapas jis yra, vadinkim, bazė, ant kurio tu gali daryti tam tikrus pakeitimus. Pavyzdžiui, tu matai, kad tau pirma, antra pavara neužtenka sukibimo. Ane? Tu tiesiog elementariai paimi, užsidedi ten pirmą pavarą ten 80% torko, ten trečia, ta prasme, pirmą pavarą ten tarkim 60% torko, antra 80% torko ir apriboja. Ta prasme, ir tu neturi to viso galingumo, nes nu, kokia prasmė, kad jinai velia be tikslo. Prasmės tai nėra. Esmė yra, nu, maksimali akceleracija, ar ne? O tai tam būtent ir yra tas padaryta, kad tu galėtum prisimažinti sukimo momentą pirmom. Ten tris pirmas pavaras gali reguliuotis iš tikrųjų, nes nu ketvirta jau nėra prasmės, nes ten aišku, kad full throttle ir viskas. Va, o pirmom trim gali reguliuotis, tada pavyzdžiui, nori, nu tarkim, išimiai, nežinau, katalizatorius, varnelę uždėjai, pas tave check engine'as nedegs. Okay, ten tarkim reikia, nu nežinau, pavyzdžiui, yra tas vadinamas cold startas, kai tu užvedi mašiną, nu iš pradžių labai baugia. Taip. Nu, jin tipo šildo katalizatorius, vėlina degimą, yra toks žiauriai triukšmingas reikalas, kuris trunka ten, nežinau, nu grubiai 30 sekundžių, ne? Kai kuriam tai labai patinka, kai kuriuos tas labai erzina. Vėlgi, varnelę apist, uždėjai, išjungi jinai tą... Tai čia viskas per Wi-Fi. Jo, gali, nu ta prasme yra skirtingi variantai, gali per telefoną, gali per laidą, nu, kaip nori. Tu turi prisijungti kažkaip prie platformos, vadinkim, ir gali tuos pakeitimus. Tai nesvarbu, ar tai būtų telefonas, ar nešiojamas kompas, po parabanku. Tai va, tada ten, tarkim, nežinau, barblai, nori, kad būtų aštresni tie šaudimai, popkornai, ten, nu, gali kiekvieną pavarą nusistatyti, kokiuose sukių diapazonuose, koks jų stiprumas, tipo, ten skalė yra, nu, ir taip toliau, ir taip toliau. Tada, ta prasme, įsisaugai tuos pakeitimus ant to mapo bazinio. Ir suputė, ir bam žiūri, aha, o jau dabar ten viskas gerai, bet ten pyst kažkas tai arisina vis tiek, nu nežinau, ten tarkim, matai, kad ten penkta pavara, barbul jau tau tų nereikia. Nu tai okei, atsidaryti nuo penktos pavaros nuimi. Nu ir taip toliau, ir taip toliau, ir vėl mepa per naują susiputė. Kiek čia maždaug minučių, kol jisai supučia softą? Pirmą kartą, kol vyksta kompo trakinimas, ten gan ilgai, gal apie 30 minučių, o paskui kokias 2 minutės, kiti kartais. Jeigu įmanoma nusakyti žodžiais, tai pasakysiu taip. Mašina yra žiauriai standi, bet visiškai nekieta. Nu, turiu mintį, jinai nevargina, bet žiauriai gerai jaučiasi suveršta yra ir stovi. Tai vat, dabar vat, realiai pakaba atitinka iš tikrųjų jos galingumą. Nu, aš pusantros dienos vėl su ją. Nu, bleba, man jinai tiek emocijų tiek, aš nežinau. Ofigena mašina. Gerai, ir garsas gražus, ir viskas gerai, man čia patinka šitą mašiną. Vo, dabar laik, pristabdžiu padirbėt, bus 10-10. Turi namų darbų fotelai. Visio, kiepra, davai, laikai, komentarai, subscribe ir sekančiam video pasižiūrėsim, ką mes turim įdomaus. Puh.